Madeiroje yra apie 200 levadų, kurių bendras ilgis siekia 2500 km. Šios senovinės irigacinės sistemos, kurios pradėtos statyti dar 16 amžiuje, skirtos vandenį nukreipti iš šiaurės drėgnųjų regionų į pietus. Turistinės levados pritaikytos pėsčiųjų turizmui. Populiariausios žymimos PR numeriais. 50 levadų reguliariai naudojamos turistams. Likusių yra techninės paskirties arba neprieinamos dėl pavojingų atkarpų. Iš pradžių planavome praeiti vieną iš populiariausių PR6 levadą 25 krioklių taku. Tačiau net ir lyjant lietui čia buvo tiek daug turistų, kad nusprendėme nesistumdyti eilėse ir praeiti šalia esančią levadą do Alecrim. Tai Rozmarino levada, vienas populiariausių ir gražiausių takų Rabakal regione Madeiroje. Tačiau ji neturi oficialaus numerio, nes Madeiros levados dažniausiai vadinamos pagal vietovardžius ar artimiausias atrakcijas. Levada eina per Laurisilo mišką gausų vandens kaskadų ir krioklių. Nors lyjant lietui takas gan šlapias ir slidus, su gerai žygio batais lengvai veikiame 7 kilometrus. Gale levados didelis Rozmarino krioklys, kuris krinta iš 100 metrų aukščio. Deja, dėl patvinusios upės prieiti iki jo niekaip negalėjome. Vanduo tekantis iš viršaus gausiais srautais labai greitai nuslūgsta pasibaigus lietui. Einant į priekį teko bristi per upelių vandenį vos neprisimint batų, o pareinant tie patys upeliai buvo dingę. Grįžtame į Porto Monizą, pietvakarinę Madeiros pakrantę. Čia daug nuostabių apžvalgos vietų vadinamų Miraduro. Nuo jų atsiveria užburiantys pakrantės vaizdai su stačiomis salomis. Čia labiausiai pastebimi ir Madeiros miškų gaisrų padariniai. Didžiausias jų įvyko 2016 m. rugpjūtį. Tuo metu saloje tvyrojo virš 40 laipsnių karščio. Jo metu sudegė daugiau kaip 3000 hektarų miško. Degė beveik visa Madeira. Buvo uždarytas Funšalio oro uostas, žuvo žmonės. Sekanti nakvynės vieta Ponto do Sol, jaukus miestelis pietinėje pakrantėje. Šalia jo esanti levada do Muito kitas mūsų tikslas. Ši 11 km levada vidutinio sunkumo dėl siaurų neapsaugotų praėjimų stačiu kalno šlaitu.
Su nemaža baime ir atsargumu praėjus pirmosius 100 metrų toliau darosi drąsiau. Pažiūrėję į riestelę maršrutą įveikiančius jaunuolius ir mes spartiname žingsnį. Lavadoje yra keli sugriuvę vandens malūnai, tenka praeiti pro gana ilgą tunelį ir lysti pro gan vandeningų ir aukštų krioklių. Nespėjai grožėtis nuostabiais vaizdais, nes visą laiką tenka įdėmiai sekti kelią. Gale praeiname pro vietinių apsodintus daržus su įvairiomis daržovėmis ir bananų medžiais. Ši levada mums patiko labiausiai dėl savo nuostabaus kraštovaizdžio ir geros adrenalino dozės. Pavargę, bet laimingai pasiekėme savo sekančios nakvynės vietą. Tai erdvus namas bananų plantacijos apsuptyje. Mums atitenka visas aukštas, kuriame fantastinės sąlygos atsipalaiduoti ir pailsėti. Čia praleisime 2 dienas. Ponto do Sol miestelis visai nedidelis su ant šlaitų išsimėčiusiais jaukiais namukais. Nusprendžiame papietauti. Centre įdomu stebėti portugališko grindinio darymą. Keli vyrai itin sparčiai grindžia šaligatvį iš mažų skaldytų akmenukų. Maistas čia kaip ir visoje Madeiroje puikus. Patiekalų kainos primena Lietuvos restoranus prieš kelerius metus.
Sekančią dieną mes planuojame praeiti čia Odas Fekteiras Ribeiro Frio taku. Tai 7 km ilgio takas su 600 metrų pakilimu. Tačiau likimas iškrečia paukštą. Dėl menko žymėjimo ne tik mes, bet ir kiti turistai klaidžioja daugybę takelių, bandydami surasti teisingą maršrutą. Iš 7 km trasos pasidaro visi 12, su kilometro pakėlimu ir tokiu pat nusileidimu. Tai tikras fizinių ir psichologinių jėgų išbandymas. Paskutinės 2 dienas praleisime sostinėje Funšalyje. Funšalyje gyvena 110 000 gyventojų, tai beveik pusė visos Madeiros populiacijos. Madeirą kasmet aplanko virš 2,5 milijonų turistų, todėl vietinį gyventoją sutinki ne itin dažnai. Jį iš karto gali atpažinti iš daug šiltesnių rūbų ir dėvimų juodų ar aukštaaulių batų. Vietiniai žmonės labai draugiški ir malonūs. Mieste gausybė gatvės muzikantų grojančių nuo džiazo iki baladžių. Po mūsų apartamentų langų jų buvo mėgiama ar piniginga vieta. Per dieną jų pasikeisdavo keletas. Garsusis Funšalio turgus Mercado dos Lavradores lyg etnografinis muziejus. Čia prekiautojus apsivilkę tradiciniais Madeiros apdarais, dėvi keistas kepurėlės su savotiškomis antenomis. Turguje prekiaujama įvairiais egzotiniais vaisiais, daržovėmis, rankdarbiais ir gėlėmis.
Aišku, visus traukia šviežiai sugautų žuvies skyrius. Ant prekystalių išdėstyta čia ypač populiari ir beveik niekur kitur Europoje nepagaunama espada – juodoji kalavija. Ši žuvis pagaunama 502 km gylyje. Šalia jos gali pamatyti marliną, doradą, madeiros skumbrę, jūrinį ešerį ir žinoma tuną. Jo pjaustymas su didžiuliu peiliu lyg kardu prilygsta ceremonijai. Užsukame į jūrų fortą. Nuo jo sienų atsiveria vaizdas į Funšalio uostą. Miestas skęsta gėlėse ir įvairiose gėlių kompozicijose. Vakare gatvės pilnos žmonių, į kavines ir restoranus labai sunku patekti dėl daugybės žmonių ir tai dar ne sezono metas. Visur siūlomi vietiniai skanėstai ir gėrimai. Mes irgi ragaujame tradicinio Madeiros romo gėrimo pončo. Jis gaminamas iš vietinio romo, jį skiedžiant įvairiomis sultimis. Naktinis Funšalis užburia savo spalvomis, kvapais ir ramybe, nes daugelis turistų gana anksti išsiskirsto ilsėtis prieš rytdienos žygius. Mes nutarėme gerą pusdienį skirti Monte rūmų tropikų sodo aplankymui. Jie įsikūrė aukštai ant kalno. Pasiekti Monte kaimelį patogiausia 3 km ilgio keltuvu. Nors eilėje palaukti tenka 15 minučių, vaizdai iš gondolos ir patogumas atperka viską. Monte tropikų sodai tai kažkoks įvairių kultūrų mišinys. Čia galima rasti japoniškų ir antikinių motyvų, krikščionybės ir budizmo simbolių. Tačiau augalų ir medžių įvairovė nepalieka abejingo nei vieno. Ypač įspūdingai atrodo sodo gėlės.
Neslysta. Slysta gerai. Negalime ramiai praeiti pro Montės toboganą. Tai specialios spintos rogės, lekiančios 2 kilometrus stačia pakalnė per asfaltą. Jų pavažos tepamos specialiu tepalu geresniam slydimui. Roges valdo 2 vyrai kareiros, avintys specialiais batais stabdžiais ir vilkintys baltomis uniformomis. Neaišku, ar tai įeina į repertuarą, bet mūsų kareiros visą kelią karštai be sustojimo kažką aptarinėja tarpusavyje. Ši pramoga atsirado XIX amžiuje. Rogės pasiekia 48 km/h greitį priklausomai nuo kareirių nuotaikos. Šis malonumas dviems kainuoja 35 eurus. Nusileidimas nors nėra labai ekstremalus, bet kartais priverčia stipriau įsikibti į krepšio ranktūrį. Neplanuotai užsukome į siauroje gatvelėje esantį mažytį 3D Fan muziejų. Tuo metu buvome vieninteliai lankytojai. Čia labai linksmai ir nepaprastai praleidome laiką. Išėjome tikrai geros nuotaikos. Paskutinį vakarą praleidžiame jaukioje lauko kavinėje su gyva muzika ir nuolat besikvatojančių jaunų merginų kompanija. Kelionė amžinojo pavasario saloje baigėsi. Ji paliko nuostabius prisiminimus apie fantastinę gamtą, kalnus, vandenyną ir stačias uolas. Niekur neradome tiek daug galimybių pėsčiųjų žygiams ir nuotykiams. Čia galima lankytis ne vieną kartą ir vis atrasti kažką naujo ir nematyto. Jei patiko šis video, paspauskite nykštį į viršų.